clap your hands now. Mes pasidarėm nedidelius testukus, susukom apie 500 km tamsoje. Pagrindinis tikslas, aišku, buvo žibintų susireguliuoti, bet ir šiek tiek priprasti prie mašinos tamsoje, nes pasinį kartą naktį važiavom per Winterrally, tai yra žiema ir senai. Šturmanui taip pat priprasti reikia, susirašymas kitoks, pasitikrinimas kitoks, važiavimas kitoks. Tai tas 500 km buvo labai vertingi. Manau, kad Druskininkuose ir tas naktinis ruožas tai bus mums šiek tiek lengvesnis pastrenavus, nei atvažiavus šaltą dušą gavus. O šiaip tai, mašina veikia puikiai, pasidarėm į darbus, dabar praktiškai ramiai sėdim laukiam, startam. Watch what happens when the people catch wind, when the water hit the bank of that hard ride.